Viskas, kaip pasakyti, džiaugiuosi už vyrus, džiaugiuosi, kad tokios varžybos be didelės įtampos galėjo pažaisti jauni žaidėjai, tie nauji, sakysim, ir Karolis. Šies, tai aš džiaugiuosi už jos. Nebuvo labai toks kokybiškas, gražus žaidimas, galvoju, ir varžovai nerodė didelės energijos. Tai yra kaip ir aš, džiaugiuosi už atskirus žmonės ir tiek, už žiūrovus, kad jie va, visi patenkinti, jiem pergalė, jie nesprendžia didelių taktinių dalykų, ar čia geriau taip, ar pasirodyti, ar stipriau, ar silpniau. Bus matyti gyvenime, kaip lemta, tai bus. Treneriai, galbūtinai paaiškėjo, kad būtent su Lietkabeliu žaidžiate ketvirtfinalio seriją. Galit paanonsuoti tą seriją, tikriausiai kova bus visai kitokia. Be abejo, bus kitokia, bet, sakau, tai mes irgi, kaip sakant, ruošiam savo rezervus artimiausias, kad galėtume panaudoti ir rimtoj kovoje, ne tik tai tokioj, sakysime, nerūpestingui. Tai galima tikėtis, kad tie jauni žaidėjai bus jūsų rotacijoje? Visą laiką jie turi tikėtis ir aš taip stengiuosi panaudoti, o gyvenimas parodys, kiek aš galiu jais pasitikėti ir kiek jie galės žaisti. Na, Šiauliai labai gerai žaidė, mes šiaip tikėjomės, kad jie išnaudo savo jaunystę, savo, reiškia, fizinės galės ir jie tą ir padarė, jie šiandien sužaidė labai geras rungtynes, jie buvo ir šviežesni, ir greitesni, ir po krepšiais dominavo, jie šiandieną buvo tikrai gerai žaidė ir buvo geresni ir mums reikia tą pripažinti. O mūsų forma yra kritusi, šios rungtynės parodė tai akivaizdžiai, na mes turim dar laiko iki play-offų ir bandysim reikalus pataisyti. Tai tiek galiu pasakyti. Treneri, anonsuojant tos play-offus tais pačiais Šiauliais, ar ne? Šiauliai, ypač antroji sezono pusėje, atrodo taip tokia susiklyjavus komanda ir pavojinga komanda. Taip. Tai didelis yra trenerių nuopilnas ir asmeniškai manau, kad Antanas Sireikos, nors aš procese nedalyvau, jo nemačiau, bet tai yra akivaizdu, kad, reiškia, jeigu palyginti Šiaulius sezono pradžioje ir dabar, tai yra solidi komanda, kuri turi braižą, kuri turi daug energijos, kuri labai aktyviai ginasi, puikiai išnaudoja savo, reiškia, žaidėjų, žaidžia disciplinuotai ir malonu šaunuolis, reikia tikrai nusilenkti treneriui. Didelį darbą padarė. Ar laikot savo favoritais ketvirtfinalyje? Tikrai ne. Ir sakau labai nuoširdžiai. Ir čia visai ne dėl šitų rungtynių, kaip jos būtų pasibaigusios. Aš jau ne pirmą kartą turbūt pasakysiu, kad komandos yra labai lygios ir su kuo žaisti pirmą play-off ratą nematau jokio skirtumo, nes kiekviena komanda yra tikrai pavojinga ir stipri ir važiuojant į bet kurį miestą, nežinai, kaip rungtynės pasibaigs. Ir tos tokios, sakykime, nominaliai silpnesnės komandos pagal turnyrinę padėtį, jos sugeba pasipriešinti mūsų grandams ir net įveikti juos taip, kad tie patys Šiauliai. Toli ieškoti nereikia. Taip, kad aš manau, kad lyga yra tikrai labai įdomi ir turėtų patikti mūsų krepšinio mėgėjams.